Labas rytas, labas diena, labas vakaras. Pradėkime draugai savo dieną, nukeliokime šį epizodą ir bandykime nuveikti kažką tai įdomesnio. Neprižadu, kad tai įvyks, dėl to, kad šiandien viena tik tai paskaita ir toliau pulsime tikriausiai prie mokslo. Bet matysime, todėl draugai, pradedam šį epizodą. Serija paskutinė Walking Dead tokia nesveika buvo, ta prasme, pabaiga tai tikrai, ta prasme, pritrenkinti. Jei žiūrite Walking Dead, pasakykite savo nuomonę komentaruose, man būtų tikrai įdomu išgirsti, nes man asmeniškai tikrai patiko tai, ką jie sukūrė. Ir aplamai tikrai gražiai viskas susižiūrėjo tobulą. Nu, šitą kampą pasačiau, kas nėra toks labai baisus. Ta prasme, biški purvinas, bet nieko. Kai matote, vėl sniegas ištirpo. Būtų šiaip buvo geriau, jei būtų buvęs sniegas. Tuo atžvilgiu, kad... Negaliu sakyt paslapties, ane? Gerai, kad prisiminiu. Puh, klaus. O dabar varome filosofijos paskaitą, tada grįžę žiūrėsime, ką veikti. Ką pas mane problema su kompiuteriu ir jau senai iš tikrųjų toks dalykas yra, nežinau, ar jūs tokį dalyką turėjote ar ne, bet pavyzdžiui, sakykime, yra kažkoks tai Word failas, kitas tekstą failas, būna nuotraukos, dešinį klavišą kaip paspaudi, pradeda krautis, viskas išjungia kokios buvo programos ir vėl per naują prasideda viskas. Dabar aš bandysiu tai susitaisyti, nes man jau senai tas dalykas yra labai nervuoja, ta prasme nori pakeisti techninio dokumento failą Word, tiesiog paspausdamas tenai kitą klavišą pakeiti, viskas gerai būna. Tik užeini ant kito ir iš karto pa. Surprise. Atidarai šitą programą. Tikrauna visas toksai langas. Tada hide all Microsoft extensions. Ir tada CTRL A. Tada kitą klavišą ir va šitą mygtuką paspaudžiat ir visio tada turėtų čia išmesti susijęs. Tada spaudžiat CTRL E. Tada žiūri, ar problema susitaisė ar ne. Aišku, nežinau, čia labai toks saugus būdas jums pavyzdžiui, bet man vis dabar padėjo ir kol kas jokių problemų nematau. Gerą transition arba neišgriūni. Taigi, šiandien padarysime tokią kaip ir temą. Pirmas dalykas, pasižiūrėsime porą youtuberių. Tada padarysime trečią dalį, kodėl mes tai darėme. Kažkaip stengiuosi visą laiką viską maišyti, ta prasme, kartais daryti tai, kas jums labai patinka, tai kartais daryti tai, kas man labai patinka, todėl padarysime šiandien tai, kol dar žinoma nesu temo ir tokia bus kaip ir mūsų lengva epizodo tema, kadangi vis tiek pagrindinė viską paskiriame šiandien rytoj mokslams, dėl to, kad ketvirtadienį anglų testas, antradienį filosofijos egzaminas ir tada prasidės sesija. Bet tikrai nei vienos dienos nepraleisime. Šiais dviejais manimis praleidome visą dieną, todėl galima pažiūrėti jų kūrybą. Kada Minecraft'ą kratą žaidžiu? Keisi, neištat stilius? Žeko, pakašė! Istorija tokia labai prasta. Laukiam toje eilėje. Taip, Greta sakė, ten aš nuvarysiu, tipo, tūlika palaikyti kamerą, man padavė kamerą, aš toks... sakau, kas čia? Pafilmavom biškį, pasiekėm biškį. Ir tada viena iš katėmės nieko nesakėme, jei tada jinai tokia. Sveikia kamera, čia sako, ką dabar darysim, ir man sako, Aivorai papasako, ką šiandien darysime. O nors mes jau buvom šitą visą dalyką papasakoję, tai taip žiūrėkėmės, maineksu. Ir buvo, kai matote, mes su Greta lenktyniaujame, viskas yra normaliai. Kai matote, Aivoras jau tikrai buvo gerokai prieki išbėgęs, tikrai gerokai, bet... ne vis tiek laimėjo. Šitas visas dalykas va, buvo žiauriai geras, čia atrakcionai.lt manau apie šitą visą dalyką darė. Tai va, šitas visas dalykas man asmenė buvo filmuotas iš rankos ir žiauriai lėjau, kas buvo, o pas juos iš šonų buvo filmuota ir va šita va sena būtent su mokslai žiauriai tokia gera buvo. Nėra didelio skirtumo, kaip nebendrauja realiam gyvenime prieš kamerą, tai yra labai gerai ir manyčiau labai nuostabu, nes būna žmonių, kurie prieš kamerą vieni, prieš o realiam gyvenime kiti, ne? Daug ką pasakyti tikriausiai, kad yra štoksai. Tai va, ir dabar maineksas, pasižiūrime, kas pas jį. Aha, dvaro pienas. 2 litrai pieno. Įdomi idėja, ta prasme, vaizdo įrašo, tai yra labai gerai. Ta prasme, tokios idėjos, kurios yra išskirtinės ir tas, kurių nelabai gali pastebėti, nors nežinau, gal dar yra pilna, bet šiaip iš tikrųjų labai sudomino ir įdomu pamatyti, kaip žmogus dažniausiai kenčia. Arba kažkas panašaus, todėl irgi visai neblogai. Ok. Modeliuką. Taip man šitą dieną patinka, bet prikolas yra tame, kad anksčiau jinai buvo copyright free. Mano plaukai gražas, ne. Tai va, kaip ir sakiau, iš pradžių šitą dieną buvo copyright free, viskas normaliai. Pas to pasidarė nebe copyright free, tai mano visus video, taip autorių teisės, taip... taip smagu, todėl jūs nebe labai naudojam. Ši kava buvo tokie gerais, neįsivaizduot, man jinai taip patiko. Abudu nebebėjami vienas kitam daug smugiuoti, daug visko daryti ir žiauriai įdomu būdavo. Ta prasme, taip, kaip ir laiką pradžios. Dar yra tų klaidų. Bet vis geriau negu nieko ir aš tikrųjų tiesiog mėgavomės būtent tuo dalyku, kurį darėme, kai filmavome šią kovą. Matot, man ranka kaip užlaužta ir aš vis tiek stojasi ir atsistojau, bet jūs neįsivaizduojat, kaip man ta ranka skaudėja. Visiškai, nežinau kaip jūs, taip pasme, bet taip jūs užlaužė rankas, taip skauda jas. Bet jis tiek turėjau kažkaip įsilaisvint, nes ginai būčiau tada pasdaręs, nes jau taip laužė, kad jau... tai ta momentu buvo tikrai, ką veikti tikrai. Šitas geras buvo, šitas geras į galvą, kai matėte. Tai vietoj toks jau guliu, galvoju, ką daryt. Ir taip sakau, nešokta. Op, ir taip staigiai atsistojau, jis nesitikėjo. Ir priėmė tikslus smūgį pilną. Tai aš mes šiai kovoju tikrai
daug savęs atidavė, bet yra kova, kurioje dar daugiau savęs atidavė. Taigi kita kova, antroji kova, kai buvo žiema. Šiai kovai reikėjo daug pasirengimo, ta prasme, labai vėsu buvo. Tikrai reikėjo savęs daug atiduoti, kad išgauti žiauriai gerą efektą ar panašiai. Ir manyčiau, išgavome šiaip jį. Bet vis tiek buvo tų klaidų, ne? Bet kalbant apie patį provreslingą Lietuvoje ir panašiai, nesiduot, kaip aš norėčiau, kad jisai taptų kažkuo daugiau. Nes toks gražus dalykas. Daug šių susako, kad čia tipo vaikų dalykas ar kažkas tokio, kad čia tipo fake shit. Bet tas fake shit nėra fake, va tas man labai nervina. Nes, grinai, logiškai pagalvojus, tai yra tokia sporto šaka, kuri labai populiari užsienyje ir kurią žmonės mėgosi dėl to, kad tokia kaip ir pramoga. Grinai, sakykim, kad tu žiūri serialą, tu žinai, kad tai netikra, tai čia tas pats. Bet vis tiek įsijauti tą dalyką. Todėl WWE anksčiau buvo žiūri populiarus, o dabar, kai yra tiesiog šeimo šou, nebe taip įsižiūri jį. Todėl taip ir yra, kad, sakykim, netipo, kai pasižiūri dabar WWE, ten tipo, o čia nežiūri lievai, bet jei pasižiūrėtumėt New Japan Pro Wrestling. Tai va ką aš sakau, bet... Tai tiesiog tokios išvalgos, tokios idėjos, tokie pasikalbėjimai apie tai, kas man patinka ir tie. Na ir paskutinė vieta pabaigai. Toks geras buvo šitas, jis nesivizduot. Smagu, tikrai smagu. Ir lygi ir šiandien tiek, draugai. Nežinau, ar patinka, kad toks epizodas tokios kalbos mūsų, bet sakėme savo nuomonę ir tiek. Ir žinoma, ačiū jums labai už žiūri didelę kritiką apie mūsų tą filmą sukurtą. Man nežiūri patiko, asmeniškai tikrai tobulą, kad jūs taip kritikuojate ir išsakote visus pliusus ir minusus. Todėl žiūri figenai, ačiū jums už tai. O dabar pabaigsime žiūrėti šią kovą, kurią pradėjome, nes man negražiai šiai. Ir sudėtinsim šį epizodą. Tai va, draugai, ačiū ir iki. Ja! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra. Toks. Tai va, draugai. Norėtųsi kažką daugiau, bet jūs įvertinate tai, kad bandau kažkokią temą padaryti geriau negu tiesiog, kad sėdžiu, kimarinu ir daugiau nieko neveikiu, nes aš galėčiau kurti epizodą, kad tiesiog aš va kimarinu ir viskas, bet aš biškį noriu pavairinti viską ir epizodų tikrai nenoriu praleisti, todėl žiūrėsite, nežiūrėsite, not my problem. Peace out. Gerai, sėdim taip ramiai. Šiandien taip absoliučiai ramiai va, dėtinu savo epizodą, viskas gerai. Augustas kaip tik pas mane ateidinėja ir taip pareina žinučių pilną į telefoną, tai pirmas pradėti, tai tu. Išnu, kad pilno komentarų, tai tu. Ir visi taip, tu TV3 žiniuose, viskas TV3. Pam skambina, ką Aivas sako, tu žiniuose ir panašiai. Ten, nežinau, toks sėdžiu ir nesuprantu, kas vyksta, sako, startas pragdana ir panašiai, tu toksai, lem, pirmą kartą girdžiu. Ir tokie visi, absoliučiai visi sako, kad buvau TV3 žiniuose. Tai saugus sakam, davai atsukam, pasižiūrim, kas ten kaip yra, todėl pasižiūrim dabar. Dabar. Štai pavyzdžiui, tūkstančius peržiūrų internete sukaupiantis lietuvis eksperimentuoja, ką petardos gali padaryti su monitoriumi. Galima tik įsivaizduoti, kas sprogmuo būtų padaręs vaiko rankoms, ypač tokių štai mažų. Tai va, taip trumpai. Bet vis tiek patekame, kaip ten sakoma, baby we made it, ne? Viskas pabiški juda. Normaliai, šiaip normaliai. Tai va, draugai, dabar tikrai pabaiga.